Davidonytė ir Pancerovas, nu, po tokio, davė tokį pagrindą, nu, iš principo jie, iš principo pat pritarė, kad taip yra, kad čia yra norma. Nu, panašu, kad norma, taip. Ir čia yra tie grandai dabartiniai, ten, nu, kaip Bakas sako, nu, iki Davidonytės ir Pancerovo tiriamos žurnalistikos nebuvo Lietuvoje. Na, čia panašu, kad atsirado žmogus, kuris tą kartelę nuleis ypatingai žemai, Ruslanas ir Žikevičius. Jisai Gintarą Songailą pakeitė šitoje vietoje, tai Gintarą Songailą bent jau pafinansuodavo tos tokius kultūrinius leinius, prie jo bent jau kultūros barai gyvavo. Dabar čia, ir čia yra tyrimas, kuris tarp kitko literatūrmenį bus. Bet matot, matyt visą reformą, aš tai pradedu galvoti, nes medijų rėmimo fondas, jisai reformas pasiekmėje atsirado. Tai matyt, man tikrai ir seniau buvo įtarimas, kad vis dėlto ta reforma vyko iš dalies norint pašalinti Songailą. Ir nesugalvojant, ką padaryti, o dabar, kada yra pašalintas vienas žmogus, na, natūralu, aš manau, irgi kažkieno klasiokas, kursiokas, žinom, tą visą laisviečių ir liberalų įdarbinimo tradiciją buvo pasirinktas, aš taip spėčiau už to viso vaizdo. Ir dabar natūralu, kad yra tam tikras atidirbinėjimas partijoms, kurios, na, sudarė galimybes dirbti tokioje vietoje. Ja, bet tai sakykite, žiūrėkit, Pancerovas su Davidonytė ten irgi po 8-9 tūkstančius nurovė, tai matyt, dėl to tyli. Gavai, žinai? Nu, greičiausiai nepatogu yra. Kodėl tyli, kaip ten barsukas būdavo, toks filmukas? Nes o tyli, kad jau rešutukai iškris, pradėsi kalbėti rešutukai, pradės kristi ir bus negražu. Bet žiūrėkit, padarė žmonės tokį va tyrimą, net Seimas tyrė. Ir ką, šiandien balsavot? Nebalsavot. Nebalsavom. Buvo įtraukta. Dabar čia kaip su tam dviesis, kad tai, žinokit, prasidėjo tampimasis. Kas išėmė iš dienotvarkės Bako komisijos? Taip pat konservatoriai, aš kaip suprantu, išėmė pasiskaičiavę balsus, kad jų nėra, nes 7 ministrai ir Seimo nariai yra komandiruotėse, nu ir viskas. Ir viskas. Ir aš bijau, kad tas Bakas tikisi prastumti šitą reikalą. Tai man greičiausiai skaičiuos, kada, nes nereikia 71 balso, tai greičiausiai skaičiuos, kol vėl kas nors į Adamkienės laidotuves ar kur nors išeis. Nu, partnerystė taip ir buvo prastumta per antrąją stadiją, kada buvo apgauti Seimo nariai ir išėjo į Adamkienės laidotuves. Galvodami, kad jos nebus. Tai čia lygiai taip pat, matyt, bus sulauktas tas momentas ir bus bandoma tą nudviesusią katę kažkaip, nu, bent iš dalies iškamšą paversti ir reanimuoti. Tai čia aš taip spėjau, yra derybinis momentas su prezidentūra, kad kiek ten tų jau ministrų galima iškrapštyti. Gali būti ir grinai toks skaičiavimas, nu vis tiek reikia darbą pabaigti, nes nu dabar darbo nepabaigsi, tai bus akivaizdu, visi sakys, kad tu tik dėl rinkimų darėjai, nes nu po rinkimų nieko nepadarai, ne. Tai matyt, norisi po rinkimų, kad rezultatas būtų, o rezultato nu negali užsitikrinti, kol neturi visų sąlyje. Tai va toks to katino tampimas ir vyksta. O kodėl jie šito nedarė prieš antrą turą? Čiagi būtų šiek tiek, bent jau kokį 1% būtų gal nukrapštę nuo to Gal išsigando tiesiog, kad bus pernelyg akivaizdu, kad buvo rinkiminis šau, nes nu, kad taip sutaptų, kad rinkimų turo ketvirtadienį, praktiškai likus porai dienų iki netgi reklamos draudimo. Iš esmėsgi tą savaitę yra draudžiama ir kompromituojančią informaciją skelbti, kad žmogus na, nespės atsakyti. Tai Seimo toks žingsnis, matyt, būtų jau tikrai didelis akibrokštas ir klausimas, ar na, nebūtų padėjęs Nausėdai, tai greičiausiai buvo paskaičiuota ir... Gali būti atvirkščias atvirkščiai. Taip, tai šiuo atveju būtų tik patvirtinimas žmonių akise, ką opozicijas šnekėjo visą laiką, kad tai yra rinkiminio šou dalis. Aha, bet tai dabar kažkada tai vėl tai matyt, kažkada bandys reanimuoti. Nes, pavyzdžiui, koks nors to, kai kas net traktuoja, tokį labai juokingas buvo Tapino reakcija iš Šimonytės pralaimėjimą, buvo tyla prieš, tyla po, o kai Sinkevičius.
O, tai va čia tau. Bet žiūrėkit, ir Taip ir Gabrieliaus supratau. taip nebuvo rinkimų naktį labai Taip. daug besidžiaugiančio Ha. visuose eteriuose. Nebuvo, visai nebuvo iš tikrųjų. Jisai Nes dabar tikrai tai kurpia perkreiptų. paskui džiaugimosi planą matyt. Taip, jisai dabar labai apsidžiaugia. Rado kampą. Nu kągi, žinokite, vasarinės naujienos išseko, bet yra vienas kertinis klausimas. Ar Agnė Širinskienė matysime tuose rudeninėse Seimo rinkimuose? Matysim, Rūta. Tikrai neapsisprendžiau dar. Neapsisprendėte? Ne. Jūs kaip koks vėgėlė. Ilgai sprendžiate. Užkrečiama greičiausiai. Nu, va, nu tai žiūrėsim. Lauksim, vadinasi, ką? Mes tai ką? Mes kantrus, mes palauksim. Gerbiami žiūrovai, pasidalinkite mūsų laidą, palikite komentarų, pakomentuokite, kaip jums atrodo, nes pagrindinė intriga išlieka. Jeigu socialdemokratai tokie visai apdovanoti laimėjusio Nausėdos, tokia dėmesio jums ir tokia kiaulystė pakiš ir bus liks be premjero. Nes ta vat, lyderystės krizė, Bet jinai šakalienės, aš manau, noras gi visą laiką bus. aš šakalienė, man atrodo, šampaną jau maudosi šampanė. Kai tiktai Blinkevičiūtė išeina ir papasakoja, pakelia lentelę, kad neatsisakys mandato. Va, tai pasidalinkite, pakomentuokite ir dalyvaukite mūsų balsavimuose ir sakykite savo nuomonę. Politikai tai labai stebi ir žiūri, kaip jūs prognozuojate, nes iš tikrųjų, kaip besijuoksi iš tos Blinkevičiūtės, bet jeigu jinai šitą kiaulystę padarys tokią asmeninę, dėl savo tiesiog asmeninio kažkokio tai arba partijos naudos, nes nu, ką gali žinot, kas su ja bus po 5 metų ir kiek jinai turės tada energijos ir noro Tai čia visą dalyvauti laiką yra politikoje. loterija Visą tokie laiką dalykai. loterija, jinai nėra pati jauniausia iš ten tų visų lyderių. Tai vat būtų kaip ir būtų iš tikrųjų keista.